JAV prezidentas Donaldas Trumpas pateikė naują perspėjimą Teheranui. Kiekvieną kartą, kai Iranas užpuola laivą Hormūzo sąsiauryje, Jungtinės valstijos sunaikins vieną Irano tiltą arba elektrinę, įskaitant taikinius netoli Kapitolijaus. Iranas sako, kad atsakydamas smogs tiltams ir energetikos infrastruktūrai visame regione. Arlena Plačmajer praneša apie naujausias eskalacijas. JAV smogė Iranui jau 11 dieną iš eilės. Skelbiama, kad po 12 dienų karo praėjusiais metais Iranas perkelė tūkstančius branduolinių centrifugų ir galbūt dalį savo labai praturtinto urano į požeminį objektą Big X kalne netoli Natanso. Atsakydamas, JAV prezidentas Donaldas Trumpas grasina smogti požeminiams objektams. Prezidentas tvirtino, kad Iranas bando atkurti savo branduolinę programą ir perspėjo, jog bet kokios su tuo susijusios vietos bus atakuojamos. Labai tikėtina, kad smogsime tam regionui. Gana. Ir nėra nieko, ką jie galėtų dėl to padaryti. Žinote, paprastai aš to nesakyčiau. Jei maniau, kad jie galėtų ką nors dėl to padaryti, niekada to nesakyčiau. Bet mes netrukus smogsime tai vietoviai ir labai stipriai. Naujausias perspėjimas pasirodė tuo metu, kai Pentagonas susiduria su sunkiais klausimais Kongrese dėl konflikto, kuris jau tęsiasi 5 mėnesį. Senato posėdyje JAV gynybos sekretorius Petas Heksetas atskleidė, kad karas jau kainavo Jungtinėms valstijoms 37,5 milijardo. Heksetas taip pat gynė JAV karinės operacijas Hormūzo sąsiauryje, kur Irano pajėgos ir toliau taikosi į komercinius laivus, nepaisant nuolatinių pastangų sumažinti įtampą. Šiuo metu mes turime visų Irano laivų blokadą. Ir tai yra veiksminga. Tačiau įstatymų leidėjai teigia, kad administracijai vis dar trūksta aiškaus kelio į pergalę. Jūs, ponė, esate kaltas dėl nesėkmės. Ne vyrai ir moterys, kurie yra toje fronto linijoje. Ne vyrai ir moterys, kurie išskirtinai saugo savo garbę. Bet jie trūksta laiminčios strategijos. Jie atsiduria pavojuje. Jų vadovai juos nuvylė. Dabar Iranas perspėjo, kad atkeršys, jei jo branduoliniai objektai vėl bus užpultos. Tačiau tuo tarpu Iranas toliau smogia JAV sąjungininkams visame regione, ypač Jordanijoje, Kuveite, Jordanijos kariuomenė teigia, kad Iranas paleido 6 raketas šalies link. Izraelio gynybos pajėgos sako, kad į Izraelį raketos nebuvo paleistos, nors pietinėme Eilato mieste, netoli Jordanijos sienos, buvo girdėti sprogimai. Todėl Izraelis svarsto savo kitą žingsnį, o Vašingtonas sprendžia, ar toliau eskaluoti situaciją, ar siekti siūlomo paliaubų susitarimo. Daugiau apie tai pasikalbėsime su Dana Strahl, buvusia JAV gynybos sekretoriaus padėjėjo pavaduotoja, Artimųjų rytų klausimais ir Vašingtono Artimųjų rytų politikos instituto tyrimų direktorė. Dana, labai malonu Jūs matyti į 24 News eteryje. Noriu pradėti nuo naujausio prezidento Trumpo nurodymo. Jis nekartą grasino smogti elektrinėms ir tiltams, dabar jis sako, kad toks įsakymas duotas. Už kiekvieną ataką prieš laivus Hormūzo sąsiauryje bus smogta vienam tiltui arba elektriniai. Kiek reikšmingas yra šis nurodymas? Kiek iš tikrųjų operaciškai svarbus šis pokytis? Na, visų pirma, viena iš problemų su prezidento Trumpo pareiškimais ir grasinimais yra ta, kad jis nuolat taip grasina, bet jie dažnai nebūna įgyvendinami. Aišku, yra tai, kad jis mano, jog tai, ką daro, yra retorikos eskalavimas ir kad tai privers Irano režimą atsitraukti. Tačiau jau kelis mėnesius matome, kad vien grasinimai sulaukia tik dar daugiau grasinimų iš Teherano pusės. Antra, Jungtinės valstijos jau ėmė taikytis ir į šiuos infrastruktūros objektus, ypač aplink Bandarabaso uostą. Kas vyksta? Tiltai, geležinkeliai ir kita infrastruktūra yra taikiniai, nes taip smogiama logistikos infrastruktūrai, kuri leidžia Irano kariuomeniai ir IRGC apsirūpinti ištekliais. Taigi, iš tikrųjų, JAV kariuomenė jau smogia į tokius taikinius. Remiantis tuo, kokią strategiją matome Bandarabaso mieste ir aplink jį. Jūs kalbate apie šiuos smūgius infrastruktūrai, kurie iš esmės atkerta šį uostamiestį Irano pakrantėje. Ar tikėtina, kad tai paaštrės arba bent jau išsiplės į kitus miestus ar salas, jei šis karinis eskalavimas tęsis? JAV CENTCOM teigia ir aiškina, kad jų jau 11 naktų vykdomi smūgiai yra skirti susilpninti infrastruktūrą ir pajėgumus, kuriuos Iranas naudoja grasinimui laivybos laisvei Hormūzo sąsiauryje. Taigi, pakrančių radarai, sandėliai, Bandar Abasas, tai yra tas svarbus uostas, kuris leidžia daugeliui grėsmių, kurias matome kilti iš Irano. Tai gali tęstis
savaitės, mėnesius ir panašiai. Klausimas yra toks. Kai tai tęsiasi ir plečiasi į logistikos infrastruktūrą aplink uostą ir net giliau į Irano vidų, tie taikiniai pirma taip pat turi civilinės dvigubos paskirties pasekmių. Tai ne tik smūgis Irano kariniams ar asimetriniams pajėgumams. Ir antra, mes jau matėme, kaip Iranas sureagavo, išplėsdama savo karinių smūgių mastą. Taigi, vandens gėlinimo įrenginiai, Akaba ir Jordanija ir taip toliau. Ir kai tai plečiasi, ar abi pusės sugebės suvaldyti eskalaciją, sumažinti poveikį civiliams, manau, tai yra didysis atviras klausimas. Ar yra ženklų, kad ši karinė eskalacija iš tikrųjų daro įtaką režimo dėrybiniai pozicijai? Na, apie tai yra prieštaringų pranešimų. Manau, kad išskirtinis bruožas nuo susitarimo memorandumo iki dabar yra tas, kad vis dar turime aktyvių tarpininkų užkulisiuose, kurie bando išsiaiškinti, ar yra išeičių. Ir būdų tiek Jungtinėms valstijoms, Trumpo administracijai, tiek Irano režimui atsitraukti nuo to, kas šiuo metu yra eskalacijos ciklas. Yra pranešimų, kad iraniečiai pateikė tam tikrus pasiūlymus ir atsižvelgiant į ankstesnį Irano elgesį dar prieš šį karą, mintis, kad jie pateikia jiems palankius pasiūlymus, kurie suteikia Jungtinėms valstijoms išeitį, neturėtų stebinti. Ir ką girdėjome iš Trumpo administracijos pareigūnų, tai kad šie pasiūlymai nėra verti net popieriaus, ant kurio jie parašyti, ir jie iš tikrųjų nespręstų tikrųjų, neatidėliotinų problemų, kurios šiuo metu yra. Irano siekis kontroliuoti tranzitą per Hormūzo sąsiaurį ir grasinimai regionai. Ir jei Iranas neketina atsitraukti nuo šių veiksmų, nematau, kad Trumpo administracija šiuo metu pasirinktų diplomatijos kelią. Taigi, jei Jungtinės valstijos padidins karinį spaudimą ir eskalaciją, kada jūsų nuomonė jos kreipsis į Izraelį ar kitus regioninius sąjungininkus Persijos įlankoje, kad šie padėtų dar labiau padidinti karinį spaudimą Iranui? Manau, kad tai yra labai svarbi sritis, kurią reikia stebėti. Matome, kad Iranai iki šiol labai sąmoningai vengia taikytis į Izraelį. Ir kadangi didžioji dalis JAV pajėgų dabar yra ne artimųjų rytų rytinėje pusėje, o dislokuota Jordanijoje, Saudo Arabijoje ir Izraelyje, ir režimas bando taikytis į JAV karinės pajėgas ir jas bausti už tai, ką jos daro. Manau, tik laiko klausimas, kada Izraelis bus įtrauktas į tai. Tačiau Iranas žino, kokios yra IDF galimybės. Jie žino, kokie pražūtingi ir rimti yra tie smūgiai, kai Jungtinės valstijos ir Izraelis kartu puolė Iraną kampanijos įkarštyje. Ir tai tikrai sukeltų dar daugiau pasekmių Iranui. Taigi šiuo metu jie kruopščiai ribojo savo karinius smūgius, kad nesitaikytų į Izraelį. Kai žiūrime į likusių taikinių sąrašą Irane, girdime, kaip prezidentas Trumpas vėl grasina taikytis į Pickaxe Mountain. Ką iš tikrųjų reikštų tokia operacija, jei būtų smogta ir taikytasi į šį požeminių tunelių kompleksą šalia branduolinės įrenginio? Taigi, ką žinome apie Pickaxe Mountain, kaip jūs sakote? Jis yra giliai po kalnu. Tai yra įtvirtinti objektai, labai panašios į operacijas, kurias Jungtinės valstijos vykdė praėjusiais metais per 12 dienų karą, kai prisijungė prie Izraelio operacijų prieš Fordo ir Natans. Taigi visų pirma, JAV kariuomenė tikrai turi galimybių ir amunicijos taikytis į Pickaxe Mountain ir jį sunaikinti, jei prezidentas Trumpas pasiūlytų ar įsipareigotų tai padaryti ir įvykdytų savo grasinimus. Ir antra, kalbant apie likusius karinius taikinius, yra tūkstančiai likusių karinių taikinių. Taigi, be Pickaxe Mountain, CENTCOM galėtų tęsti šią kampaniją savaitės ir mėnesius. Dana Strong, labai malonu Jūs matyti šiandien su mumis per II24 News. Ačiū, kad pasidalijote savo įžvalgomis. Ačiū, kad pakvietėte. Na, Persijos įlanka ir toliau patiria Irano atakų pasekmes. Kuveito gyventojai riboja elektros vartojimą po Irano atakų prieš elektros ir vandens tiekimo įrenginius. Bahreine vėl pasigirdo oro pavojaus sirenos, kai karalystė perėmė dar vieną Irano atakų bangą. Bahreine dislokuota JAV Vazifi karinė jūrų laivyno 5 flotilė. Tačiau ši saugumo partnerystė taip pat daro salą nuolatiniu taikiniu. Daugiau apie tai pakalbėsime su Fatima Al-Halbi, Persijos įlankos reikalų direktorė iš Šaraka, kuri prisijungė prie mūsų iš Manamos. Fatima, labai ačiū, kad esate su mumis per II24 News. Norėčiau pradėti tiesiog paklausdama, ar galite apibūdinti pastarąsias kelias dienas iš savo patirties. Iranas teigia, kad taikosi į Amerikos karinės bazes, bet koks dabar yra gyvenimas Bahreine paprastam civiliui? Ačiū, kad pakvietėte. Žinoma, gyvenimas pastaruoju metu tapo nenuspėjamas.
Niekada nemanėme, kad gyvensime laikais, kai girdėsime sirenas. Daugumą dienų virš mūsų namų skraido raketos, dronai. Tai nėra gyvenimas, prie kurio esame įpratę Bahreine. Ir kaip jūs sakėte, Iranas teigia, kad jie atakuoja Amerikos bazes. Bahreinas yra toks mažas ir labai tankiai apgyvendintas. Iš bet kurio taško Bahreine gali viską matyti ir girdėti, žinote. Ir dėja, dažniausiai taikiniai nėra nukreipti į Amerikos bazes. Mano nuomonė, galbūt 90% nebuvo nukreipta į Amerikos bazes. Ir mes tai galėjome matyti iš savo namų. Bet kurioje Bahreino vietoje galite matyti Irano raketas ir dronus, skrendančius į skirtingas vietas, smogiančius energetikos objektams Bahreine, civiliniams taikiniams, namams ir kai kuriems viešbučiams. Jau dabar, kaip minėjote, Iranas taikosi į šią civilinę infrastruktūrą, nors teigia, kad to nedaro. Dabar šiandien Iranas aštrina retoriką, bent jau atvirai grasina smogti tiltams ir energetikos infrastruktūrai visame regione. Kaip Bahreinas ruošiasi šiai galimybei? Ar vyksta kokie nors pasiruošimo darbai? Nuo pat pradžių Bahreino valdžios institucijos pradėjo įjungti sirenas tiek per telefonus, tiek gatvėse. Taip pat turime daug instrukcijų, ką daryti, jei kas nors panašaus nutiktų. Bet atvirai kalbant, mes labai pasitikime savo vyriausybę, savo vadovybę ir savo gynybos sistemą. Matėme, kiek daug raketų ir dronų, kurie atakavo Bahreiną, buvo perimta. Ir atvirai, jie tikrai atliko nuostabų darbą. Ir mes visiškai pasitikime jais ir tikime, kad jie ir toliau tai darys, gins mūsų tėvynę. Nėra jokių ženklų, kad tai greitai baigsis, kai Bahreino gyventojai norėtų, kad šis karas klostytųsi ir iš tikrųjų pasibaigtų. Atvirai kalbant, daugybė žmonių, kurie kasdien mato raketas ir dronus ir jaučia didžiulę baimę, nori, kad visa tai baigtųsi dabar ir visiems laikams. Ir manau, kad Iranas niekada nesilaikė savo pažadų. Per pastaruosius kelis mėnesius daug daugiau žmonių iš tikrųjų jo nori, kad Amerikos kariuomenė viską užbaigtų kartą ir visiems laikams, kad būtų užbaigtas šis žiaurus režimas, kuris nuolat puola Bahreiną ir likusias Persijos įlankos valstybės. Ar Persijos įlankos šalis vis dar nevienodai reaguoja į šiuos Irano išpuolius? Anksčiau matėme skirtingas reakcijas iš skirtingų Persijos įlankos valstybių. Tačiau dabar, kai Iranas toliau plečia savo išpuolius, atrodo, ar matome, kad kai kurios Persijos įlankos valstybės pradeda labiau vienytis? Tiesą sakant, dabar matome, kad Persijos įlankos valstybės iš tikrųjų pradeda vienytis ir laikytis kartu. Nuo pat pradžių galėjote matyti, kaip kiekviena Persijos įlankos šalis smerkia ir palaiko kiekvieną užpultą šalį. Galbūt pastaruoju metu daugiau dėmesio skiriama Kuveitui ir Bahreinui nei kitoms Persijos įlankos šalims ir galite matyti, kad visos Persijos įlankos šalys iš tikrųjų vieningai palaiko Bahreiną ir Kuveitą. Bet manau, kad kai kurios Persijos įlankos šalis turi skirtingas strategijas, kaip reaguoti į tuos išpuolius, žinote. Fatima Al-Halbi, labai ačiū, kad buvote su mumis per i24 News ir pasidalijote savo įžvalgomis apie tai, kas iš tikrųjų vyksta Bahreine šiuo metu. Ačiū Jums. Ačiū Jums.